Žalantą mažylį. Na, laimėjo prieš, prieš iš tikrųjų žmonės, kurie, kurie ją padarė. Na, kaip jinai laimėjo? Kokią sąskaitą? Žmogus šiandien ligonis, gulilovai dėl to, kad nu, stresas baisus, spaudimo šitas, šokinėjo. Na, iš tikrųjų taip. Ir, o šitą ragana šokinėjo ant, va, ant, ant va šitoj situacijoje ir džiaugiasi, kad jinai dar eis į tą... Konkursą. Nu, vienu žodžiu, bjauru ir, ir, ir viena vertus pergalė, kita vertus piktą, žiauriai piktą, dėl to, kad e, kiekviena mažylė, kiekviena, kiekviena soptave apsigina tik tai va, dėka labai nedidelio būrelio žmonių, kurie reaguoja. Ir čia yra tie tos kritinės masės, neatsidarimas žmonių, kurie teisingai reagotų į dirgiklius, į, į, tos, į tos ženklus. Tomai, jūs man pasakykit, mes turime dabar stebime Prancūzijoje streikus, mes stebime ir didžiulius. Ne... Seną frondos tradiciją. Taip, o. Jūsų vardas Tomas? Gerai. Tai va, Tomai, tai aš norėčiau, kad jūs paaiškintumėt, va, iš kur va tas toksai abojumas, ar čia charakteryje lietuvė yra, kad, kad, kad jie stovi po to kliavu, ar teisingai Granauskas čia mus taip pas, pastatė po to kliavu didžiąją dalį ir jie žiūri, kaip kitą žmogų kankina ir dar dabar yra tas sportas rašyti komentarus, kada nuo kalbų perėsite prie darbų, žmogus, kuris niekada nieko nepadarė. Dažniausiai daro tokius, tokias pastabas tiems, kurie bent ką nors daro. Tai vat, jūs man pasakykit, iš kur šitas toksai, kodėl ta teisybė laimi tokiu mažu procentu, tokia maža persvara? Nu, tai iš tikrųjų, ko gero, čia galima sakyti, kad pas mus tos revoliucijų tradicija tai nėra. Pavyzdžiui, Prancūzijoje nuo 18 amžiaus pabaigos ir per visą 19 amžį nuolat kažkas tai ten myštaudavo ir dabar. Kaip matome, gal netokiam drastiškam priemonėm, bet irgi Maikštauj, o Lietuvui, žiūrėkit, sovietinė istorografija, marksizmas, toliau, visi istorikai buvo įkinkiti, kad ieškotų kažkokią tai revoliucinę judėjimą bet kokiam Lietuvos istorijos laikotarpiai. Tai ir ką ten rasdavo, nu, kažkokius tai valstiečių, ten pamištavimus vienam ar kitam dvarė, ten atsisakymas vykdyti kokios nors prievalės, nu, kažkas tai panašaus, kaip dabar ateina prie sėjimą, kokie ūkininkai ir save, kad jų pienas ten permenkai vertintas. Tokie smulkus, sakykime, visiškai neįspūdingi pabrūdėjimai. Nu, Tomai, e... negaliu sutikti. O sukilimai. <laughs> Nuo 1700 metų. Tai revoliucijos socialinė prasme. No, politinės. Ir, re, ir revoliucijos A. taip pat, jos sutapo su visais pasauliniais revoliuciniais įvykiais, jos buvo šitų įvykių refleksija. Kita vertus, tai šitose sukilimuose būdavo išnaikinamas visas revoliucinis potencialas, visi pasionarijai važiuodavo į Sibirą arba atguldavo Lietuvos pušinėliuose. Bet tai žiūrėkite, ten vis tiek ten, tas revoliucijas organizavo kas, nu, ta prasme, tos sukilimus 1831-1863 metų, tai e, čia priekyje buvo visgi bajorai, e, ne kokie darbininkai, valstiečiai ir paprasti šiaip žmonės, o bajorai. Tai buvo politiniai sukilimai, buvo tikslas atkurti valstybę. Dar tą mes dar šiek tiek sugebėm valstybę atkurti, nu, pavyko bent keletą kartų. Tai, bet kad už kokias nors socialinės teisės susikiltų ten, tai va šitų dalykų lietuvoje nelabai. Na, nu, taip, čia tenka sutikti. Už religinius dalykus, kokius nors, kraj, nors kražiai, ar, ar, ar reiškia, pakovotų už valstybę mes dar sugebam. Bet, na, aš esu įsitikinęs, kad tokių dalykų žmonės reikia mokinti. Kad reikia išmokyti žmonės pradedant nuo to, kad jie atstovautų savo teisę neleisti valdžiai važinėti geresnė mašina negu, pavyzdžiui, aš. Nes aš tos pinigus susidirbu, o jiems duodu. Kad reikia neleisti valdžiai naudoti mūsų lėšų ir metyti. Kad reikia reikalauti nuolat iš valdžios vykdyti savo funkcijas. Tautai, visuomeniai. Ir jeigu šito nebus, tai žinoma, jie kaip pasiutę voks visuomenės pinigus, ką ir daro. Ir kas yra dar labai svarbu šitoje, tai jeigu mes va, taip dar atšokom prie, prie gynybos ir, ir tiesiog per tą gerą nuotaiką mano šiandieninę. Ačiū. Ačiū, prie... gerbama redaktorė. Taip, prašom visą tą, bet laikykitės, nu, būkite atsargus. <laughs> tai, tai kalbant apie docentę Mažylę, tai reikia atkreipti, visi, kurie, kurie yra potencialus šitų, šitų nežinau, hunveibinų, šitos nomenklatūros aukos, reikia... Matyti, kad e, iš principo e, laimėjimas atėjo per, per, per bendravimo per bendruomenės, nes žurnalistų sąjungoje, jeigu nebūtų reagavusi, viskas būtų pasisukę gal ir kitaip. Jeigu nebūtų pasipainioję opt-tv su ryštu e, paviešinti visą šitą, e, na tą visą video. Tai tas video viešai yra prieinamas, aš specialiai ten radau jį ir ieškojau, radau jį laisvai klaidžiuojantį, tas yra ir Facebook'e, ir visur kitur, tas įrašas yra pakankamai gerai paplitęs kuri mainstreaminė žiniasklaida įsidėjo, kuri dar drįso šitą parodyti, šitą baisų, baisų, baisų dalyką. Nepaisant to, kad ir peržiūrų būtų buvę daug ir taip toliau. Tai aš, aš manyčiau, kad vis dėlto ateina pergalė per bendradarbiavimą, per, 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 per tas asocijuotas struktūras. Ir ne veltui va šitą kovojančių su žurnalistais ten profesionalų asociaciją, ta žuopa, susikūrė. Kuriu keliu reikia eiti, nes tada galima vis, visko paturėti. Prisimena, sakykime, Simonijans, Kabėjovas ir, nu, tai ir Slobdevo vardo žopą. Nu, taip, čia yra tos, tos pačios rušies žopą.